good again. Čia kyl vanduo. Vandien kyl. Nesit. Panislo. Žiūrėk. Kylit vanduo. Ei. Nešam tundą, žiūrėk, čia kaip eina vanduo. Žiūrėk, kaip staigia, žiūrėk, čiuk. Mygom, žiūrėk. Eik tu savo. Jei dabar šitą trenk. Šitą trenk tolyn. Kur dabar? Žinai, kur įdomu. Tik germaniškė pilka. A pasvykė, kad bus pasvykė. Kai atsitinkam vyliai, mašom ir varam tenai. Gerai, moriškai. Nenuosiu greit, pažiūrėjau. Čia pakeliu reikti, po pirmai, tenai. Žiūrėt. Žiūrėk, iš viso šiuo krieplų galbūt. Ant šito, ant vamžio. Ant jo, ant balionų. Įpilimą krieplų. Я цимуш, я ну. Как бы. Ну ты там. Не заливал. Где это снимать?